Gerą penktadienio vakarą Lietuvos krepšinio lygos aistruoliai, sveikiname su jumis iš Prienų, kur visai netrukus prasidės prieš paskutinis reguliariojo BCAP Lietuvos krepšinio lygos sezono susitikimas. Reguliarųjį sezoną norisi užbaigti pergalę, kad ir kaip bebūtų vis tiek komandoje patogaus paruošto metimo nebuvo. Čia Labusko klaida, Airogų prieš Janavičio, Airogų iki galo. Nepataiko Aikas Airogų, bet Donatas Tarolis. Dimecas ten grūmėsi dėl geresnės vietos po krepčius su Lavrinovičiumi. Dabar Dimecas ir 15-0. Tiesiog viena ranka pamėgino tą kamuolį nukreipti į krepšį, o Dariušas Lavrinovičius dega. Jau devintasis Panevėžio ekipos žaidime. Vilsonas vėl, jo reidas po krepšiu ir pataiko netokį ir lengvą. Dabar metimą siekti komandos krepšininkam. Paulius Valinskas ilgai nesiskiria su kamuoliu. Kulvietis du tolimus metimus jau įsūdė, įsūdo ir trečią. Buvo labai gera situacija, kokias labai mėgsta Prienų Skaiko komanda. Čia gražiai bandė sužaisti atsilikimą dabar Prienų Skaiko komandai. Grantas pagavo metimą, Malcolmas Grantas, sekundės. Žaidė Marius Valinskas, Airogų, jo metimas iš vidutinio nuotolio ir pirmieji Aiko Airogų taškai. Tada lauks labai įdomi antroji rungtynių dalis, čia Dariušas Lavrinovičius, dar vienas tolimas Dariušo Lavrinovičius. Šiose rungtynėse Lietkabelis toliau pirmauja 35-30. Mindaugas Lukauskis prašo kamuolio, Lavrinovičius įgauna dabar prieš Donatą Tarolį. Kaip lengvai išmaudo Donatą Tarolį Dariušas Lavrinovičius. Na ir Arnas Labuckas tų kamuolių yra atkovojęs jau labai daug. O čia Aikas Airogų. Štai toks galingas tas kamuolys. Gintaras Leonavičius iš toli. Pataiko Gintaras Leonavičius ir ketvirčio pabaigos. Gintaras Leonavičius dega, Gintaras Leonavičius ir pataiko iš toli. Gintaras Leonavičius, na, perimė. Ir jau kurį laiką Dariušas Lavrinovičius nepelno taškų, Aikas Airogų toliau siautėje. Bando centruoti prieš Arną Labucką. Labai geras Kulviečio perdavimas ir visiškai 10 sekundžių dabar turi Lietkabelis. Kulvietis iš toli, labai svarbus tolimas metimas, kurį Prienų Skaiko komanda bando gintis tiesiog ir apsiginti nepavyko. Nėra tos rungtynės tokios svarbios. Čia Vilsonas dar vagia kamuolį, jo reitas dar du taškai. Pergalė Prienuose 78-70, toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. Na, Lietkabeliui ta pergalė turbūt yra dar saldesnė ir dėl to, kad prieš tai žaistuose trijuose susitikimuose du kartus buvo patirta nesėkmė. Dabar yra iškovota antroji pergalė ir reguliariajame sezone Skaikop su Lietkabeliu pasidalino po dvi pergalės. Čia rezultatyviausi žaidėjai jūsų ekranuose, Dariušas Lavrinovičius 22 taškai, tačiau jų nepakako komandai.